Kai kas tenkinosi vaizdu pro langą, merginos ir moterys puoselėjo viltis. Iš Žalgirio krepšininkų man labiausiai imponuoja Saulius Štombergas. Apskritai kaip asmenybė, labai norėjau jį paliesti, pasisveikinti su juo, bet neišdrįsau kaip ėjo. Pro šalį, kai ėjo, neišdrįsau. Teisę rungti su krepšinio meistrais mobiliosiomis žinutėmis iškovojo moksleiviai, stengiasi neparodyti, kad reba prieš garsenybės. Mūsų 125, o jų kokių 15 galbūt. Sutriuškinsim ją. Tuo metu žalgiriečiai laikėsi ramiai ir vieną po kito iš viršaus į krepšį dėjo kamuolius. Aš prisigrūdinu. Susigrėpsim tą. Rezultatu 59-34 pirmąjį kėlinį pralošė biržiečiai, antrajame žalgiriečiams nusileido tik 7 taškais. Bendras rungtynių rezultatas 97-65. Taip pat kaip pusfinalius su Šiauliais žaidėm, taip ir čia žaidėm. Nuolaidų nedarėt? Ne, jokių nuolaidų. Savo amžiuje aš atsimenu irgi norėdausi ką nors tokio panašaus, bet nebuvo gal galimybių. Atiduoda visas jėgas matyt, norėjo žaisti labai. Jiems smagu tikrai, kaip ir mums. Iššūkį metę profesionalams po rungtynių Biržų moksleiviai nebuvo tokie kategoriški, kaip prieš jas. Pranašavom gerą dieną, ne kad laimėsim. Tikrai, ant mokyklos baigimo pati šauniausia diena. Vilija Zonytė, Modestas Surgaitis, LNK žinios Biržai.